Projekte Auksinis balsas. Dainos, kurios liūdina. Na, nusišypsokit. Dieve, nebūkit liūdna. Dainos, kurios džiugina. Gražiausi pasaulio miuziklai. Šį vakarą šampano tikrai netaupykite. Miuziklo vakaras galima sau leisti. Didžiausiame tikro garso koncerte. Rytoj. 21 valandą per RT televiziją. Viskas keičiasi. Vytauto mineralai lieka. Laidą remia Vytautas. Pilnas mineralų. 97-ieji. Didelių kontrastų, rezonansinių įvykių ir lemtingų sprendimų metai. Aš nesirengiu kandidatuoti į prezidentus. Į prezidento rinkimus atėjo kone 2 milijonai žmonių. Vieni padėjo už Lietuvą galvą, kiti įsidėjo savo į kišenę. Gėjų pora pasiskelbė susituokusi arkikatedroje. Čia yra iššūkiai su pusėje visuomenė. Mūsų 97-ieji. Rugsėjo 29-ąją vakare. 21.15 per LRT televiziją. Lietuvos karaliaus Mindaugo dvaro paslaptys. Kaip mirtinas priešas virto ištikimų draugu. Kaip Livonijos ordinas sustiprino Lietuvos valstybę. Kur stovėjo paslaptingoji voruta. Kas buvo pirmasis Lietuvos diplomatas. Ir kodėl Mindaugas bijojo kiškių. Atsakymai laidoje istorijos detektyvai. Rugsėjo 29 dieną per LRT televiziją. Sveiki sugrįžę čia, išmanioji viktorina Lietuvos vaikai, turime du šeštokus.